vaikystės mums vyresniai liepia. Nesikeik ir būki labai kultūringas, tik toks esi tu aplinkai naudingas. Lankyk, valgyti sveikai, namų darbus daryk, kambarius tvarkyk, prie kompo nesidėjęs, apie ateitį galvok, kurk naujas idėjas. Kelis metus vėl ar kiek svarbu karjera. Dar vėliau į darbą, kuris tau nepatinka. Ir likusi gyvenimą, būki nelaimingas.